žavėdamiesi gražiausių pasaulio moterų išvaizdą, dažniausiai norime sužinoti jų grožio paslaptis. Ir turbūt daugelis nustembame išgirdę: mano grožio paslaptis – 2 litrai vandens ir mankšta. Ramunė, jūs dirbate su moterims, gražinate jų tiesiog figūras. Ir dažnas klausimas – treniruojantis vanduo. Daug gerti, mažai gerti, visai negerti. Gerti vandenį yra būtina. Ir reikėtų gerti tiek prieš treniruotę, tiek per treniruotę ir po treniruotės. Ir reikėtų nebijoti gerti vandens. Kadangi daugelis galvoja, kad jeigu daugiau gersi, tai pradėsi tinti. Bet tai yra priešingai. Jeigu negersi vandens, tada organizmas pradės kaupti vandenį ir tu pradėsi tinti. Todėl reikėtų nebijoti gerti vandens. Per parą, manyčiau, reikėtų apie 2 litrus. Ir vandenį reikėtų turėti visą laiką su savim. Mašinoje, ofise, namuose. Tiesiog, kad jį matyt, nes daugelis, kai nemėgsta gerti vandens, tai kai mato, tai nori, nenori, pagrukšnoja. O treniruotės metu be abejo reikėtų visą laiką turėti su savim. Na ir parodyte, kokį vandenį jūs pati geriate. Kodėl pasirinkote Tichės vandenį? Aš labai mėgstu Tichę, kadangi jisai labai geras savo sudėtimi, praturtintas visais būtinais mineralais ir skanus. Pasak specialistų, vidutinės mineralizacijos kalcinis, magninis, sulfatinis, natūralus mineralinis vanduo Tichė labai naudingas sportuojantiems žmonėms. Šiame natūraliame mineraliniame vandenyje yra daugiau kalcio, magnio ir sulfatų, taip pat pakankamas kiekis natrio, kalio, fluoro ir hidrokarbonatų. Tichė yra visoje Europoje pripažintų natūralių mineralinių vandenų sąraše.